Pagal valdymo reikalavimus galiojančių žemės ūkio naudmenas ir pasėlius deklaruojamiems bei paramą pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonės gaunantiems pareiškėjams, mėšlides ir srutų kauptuvus nuo kitų metų sausio 1 dienos turi įsirengti nuo 10 iki 300 sutartinių gyvulių laikantis ūkininkai. Vis dėlto šis reikalavimas galioja su tam tikromis išlygomis. Pagal Žemės ūkio ministro rugsėjo 26 dieną priimta mėšlo ir srutų tvarkymo aplinkosaugos reikalavimo aprašo pakeitimus, šis reikalavimas nėra taikomas tiems, kurie laiko nuo 10 iki 100 sutartinių gyvulių. Siekiant palengvinti ūkininkavimo sąlygas gyvulius auginantiems ūkininkams ir laikantiems tirštąjį mėšlą, jie galės jį laikyti tirštojo mėšlo rietuvėse įrengtose prie tvarto ar tręšiamoje žemėje. Tuo tarpu tie ūkininkai, kurie laiko nuo 100 iki 300 sutartinių gyvulių, iki naujų metų privalės įsirengti mėšlides ar srutų kauptuvus. Ūkininkas Gediminas Pašvenskas augina 80 gyvulių, todėl jam aktualus priimtas pakeitimas. Su tiek mažai gyvulių, nelabai gerai buvo, kai reikėjo ten už kelius šimtus arba 100 tūkstančių mėšlidį. Lauko rietuvėje labai mažai kainuoja ir nesusigadina sklypas, nesusigadina žemė, tauposi laikas. Specialistai primena, kad ūkyje laikomas ūkinių gyvulių kiekis gali neatitikti sutartinių gyvulių kiekio. Sutartinių gyvulių vadinamas vienetas naudojamas mėšlo šaltiniui apibrėžti. Vienas sutartinis gyvulys atitinka mėšlo šaltinį, kurio per metus generuojamame mėšle yra 100 kg bendrojo azoto. Norėdami apskaičiuoti tikslų sutartinių gyvulių kiekį ūkyje, pareiškėjai turėtų vadovautis mėšlo ir srutų tvarkymo aplinkosaugos reikalavimų sąraše nurodytą informaciją. Ūkininkai prieš įrengdami mėšlides turėtų pirmiausia išsiaiškinti ūkyje laikomų sutartinių gyvulių skaičių. Tarkim, jeigu ūkininkas laiko karves, bulius ar arklius senesnius nei 1 metų amžius, tai jo laikomų gyvulių skaičius sutaps su sutartinių gyvulių skaičiumi. Tačiau jeigu ūkininkas laiko kitokių gyvūnų, tai jo ir sutartinių gyvulių skaičius gali skirtis. Jei pareiškėjui priklauso nuo 100 iki 300 sutartinių gyvulių arba jei jis laiko daugiau nei 10 sutartinių gyvulių, tačiau kaupia ne tik tirštąjį mėšlą, ūkininkas privalo įsirengti mėšlides ar srutų kauptuvus. Jos turi būti pastatytos vadovaujantis mėšlo ir srutų tvarkymo aplinkosaugos reikalavimų aprašu. Jame nurodyta, kad mėšlidės gali būti aikštelės, rezervuaro ar lagūnų tipo bei turi talpinti ne mažiau kaip per 6 mėnesius susidarantį mėšlą bei srutas. Tuo atveju, jei pareiškėjas laiko nuo 10 iki 100 sutartinių gyvulių ir kaupia tirštąjį mėšlą, jis gali įrengti tirštojo mėšlo rietuves. Svarbiausia jas įrengiant, įrengti nelaidų sandarų hidroizoliacinį sluoksnį, kuris užtikrintų, kad srutos nepatektų į aplinką. O ją statant būtina įsitikinti, kad jis stovėtų ne arčiau, kaip mažiausias leistinas atstumas iki gretimam sklype esančių statinių, o potvinių ir liūčių metu ji nebūtų apsimta paviršinių vandenų. Ūkininkė Ona Baltrušaitinė ne tik kolekcionuoja karves, bet ir augina apie 250 galvijų. Ūkininkė įsirengusi srutų kauptuvą. Siūlyčiau, kad ūkininkai pirmiausiai tai pradėtų, kad būtų kur kaupti mėšlas, srutos, o ne apsikrauti aplinkui. Neįrengus reikalavimus atitinkančių mėšlidžių, srutų kauptuvų ar rietuvių, ūkininkams gali būti taikomos sankcijos. Jų dydį lemia tai, kai patikros metu buvo įvertintas užfiksuotas pažeidimas. Jei mėšlidės talpa mažesnė nedaugiau kaip 10%, tuomet pažeidimas yra įvertinamas kaip nesunkus. Ūkininkui mėšlidės neįsirengus arba įrengus tokią, kurios talpa mažesnė daugiau kaip 10%, ūkininkas gali netekti jam mokamų išmokų.